Tai va, po 8:15 galima raundą apie dieną. Visą dieną buvau namie. Dariau streamą su žaidimu. Po to padariau Mikulio editą. O dabar ką tik iš kiosko nusipirkau 4 pakelius cigarečių. Tai va, taip va, praleidau dieną. Visą dieną namie, galima sakyti. Niekur išėjęs nebuvau, tik tai iki kiosko. Kioskė, kaip visada, 8,80 už 4 pakelius. Tai va tokis va prikolas. Tai sėdėjau namie, o ką gi veikt tam gyvenime, blėt, arba dirbt, arba gert, na. O tai dirbt nepriema, o gert negaliu, blėt, tai ir viskas. Tai va tokis va prikolas. Tai sėdėsiu toliau namie, vakaruosiu, turiu čipsų, o, čipsų turiu. Kolos turiu ir parūkyti turiu, nors ko daugiau reikia. Valgiau snickersą. Snickersą valgiau ir blet kažkoks šokoladuko gabaliukas ant nervo, blet, užkrito, kaip skaudėjo dantį. Jau pats laikas eit pas dantistą, bet dar neįsiu, nahui. Tai va tokis atprikolas. Tai va toks va dienos raundapas, aš tikiuosi jums patiko. Mano montažas Mikulio. Tai va tokis atprikolas, gerai, davai.